Vasario 12 dieną prie Justino Marcinkevičiaus viešojoje bibliotekoje vyko gydytojos Lietuvos pasipriešinimo sovietų okupaciniam režimui dalyvės, politinės kalinės Juanos Olinauskaitės Mureikienės knygos Likimo išbandymai pristatymas. Pristatyme dalyvavo autoriai, leidinio sudarytojas Juozas Mureika, koncertavo vokalinis ansamblis Margirys. Savo knygoje autoriai pasakoja apie Norilsko lagerio sukilimą ir patirtus išgyvenimus ten. Tai yra mano šeimos praeitas kelias ir mano turbūt visos Lietuvos praeitas kelias. Tūkstančiai žmonių praėjo tokį patį kelią, kaip mano šeima, kaip aš praėjau. Aš pradžiai nenorėjau parašyti knygos. Aš norėjau tik tai parašyti savo vaikam, savo anūkam, savo proanūkiam. Kad aš jau pamačiau, kad mano gyvenimo kelias artėja į pabaigą, jau toks amžius, tai norėjau, kad jie žinotų, kaip pragyveno jų močiutė, kaip prigyveno jų mama. Todėl aš rašiau tokiais gabalėliais, ką atsimendavau, tą užsirašydavau. Ir tada surinkau kompiuterį viską sudėjus ir galvoju, surišiu, padauginsiu ir išdalinsiu vaikam ir anūkam. Bet kada perskaitė mano vyras, kada perskaitė vaikai tuos mano rašinukus parašytus ranka, jie sako, kad čia gali būti knyga. Rytuje laikas dūmūties krantai, vienam rėminyje kažkas svarbaus. Ir laiko ranka žalės amžinai, o vėjų pustynas į žmogaus. Apie ką yra ši knyga? Tai yra mano visas gyvenimas. Nuo gimimo iki šių dienų. Tai yra gyvenimas dar anoj nepriklausomoj Lietuvoj. Aš baigiau pradžios mokyklą tais laikais. Po to patekau į lagerius. Tai lagerio gyvenimo aprašymai. Ir tada iki šių dienų sąjūdis. Ir darbas mano mediko, aš esu gydytoja, tai mano sunkus mediko darbas, mano draugai, mano bendražygiai aprašyti. Ką galėtumėte papasakoti apie savo gyvenimą lageryje? Lageryje aš pragyvenau 9 metus. Galima gyvenau, vis tiek sakau, kad gyvenau, nes turėjom mes gyventi tokį gyvenimą, koks buvo mums skirtas. Žinoma, buvo labai sunku, aš pravažiavau Vorkutos srities lagerį, po to Irkutsko, ir tada Krasnojarsko ir Norilske. Ilgiausiai išbuvau Norilske. Prie Ledjūrio jūros, ten jau šiauriai, kur žiema, beveik 12 mėnesių, o vasaros tai tik tai kelios dienos. Ir ten labai buvo, ten pramoninis miestas Norilskas, labai sunkus darbai, ir ten ypatingo režimo lageriai buvo. Tai dėl to buvo labai režimas toks sunkus, ir labai buvo kaliniai žeminami, sunku darbą dirbom, tranšėjas moterys kasim, 12 valandų darbo buvo diena, labai dideli šalčiai, 40 laipsnių, vis tiek reikėdavo dirbti 12 valandų. Nu ir svarbiausiai tai sukilimas Norilsko. Kada jau kalinių kankinimas ir žeminimas buvo priėjęs ribą, šaudymai, į visokį pasityčiojimai iš kalinių, tai ir tas buvo mums sunkiausia, nes galima iškęsti šaltį, badą, bet žeminimą 9 metus iškesti, tai jau ir vis tiek prieina žmonės kažkokia tai riba. Tai tada buvo sukilimas
kalinių, politinių kalinių. 7 lageriai politinių kalinių sukilo ir nėjo į darbą, užsidarė savo zonose, išsikėlė savo vėliavas juodas su raudonu dryžiu ir saugojo tas vėliavas ir išgyveno po tris, kai kurie lageriai po 3 mėnesius. Tai pasipriešin. Žinoma, tas sukilimas buvo labai žiauriai numalšintas, labai daug žmonių buvo sušaudyta, sužeista buvo ir išblaškyta, išvežiota po kalėjimus, labai žiauriai vėl kankinami, bet vis tiek tas sukilimas turėjo labai didelę reikšmę. Ir ne viena, ir vokiečių buvo, visokių tautybių, lenkų daug buvo. Nė viena nepasitraukė. Man buvo likę tik metai. Jie sako taip, išeikit ir jūs būsit išleistos į laisvę, galėsit važiuoti namo. Mano draugiai buvo likę tik 4 mėnesiai. Jinai išbuvo 9 metus, jai buvo likę tik 4 mėnesiai. Ir jinai vis tiek neišėjo iš to rato, kur mes buvom susikabinę ratais tokiais apstupę savo vėliavą. Ne viena moteriškė neišėjo, nors žinojom, kad mes būsim sušaudytos. Mums žiauriai numalšino, kapojo kirviukais, liejo karštų vandeniu, kapojo kastuvėliais kareiviškais galvas, rankas, bet mes numalšino, žinoma, išvedžiojo po tundrą, tada išvežiojo į kalėjimus, į baudžiamus lagerius. Bet tas sukilimas turėjo labai didelę reikšmę, Narysko sukilimas. Tai buvo pirmas pasipriešinimas kalinių. Po to, po Narysko sukilimo, prasidėjo kituose lageriuose sukilimai. Vorkutos lagerį, Kingyro lagerį, Magadano, pradėjo priešintis kaliniai. Dar turėjo didelę reikšmę dėl to, kad buvo pranešta visam pasauliui. Ir gulagai, tie ypatingi lageriai, turėjo sugriūti. Ir daug kas turėjo keistis ir Sovietų Sąjungui. Ar tai yra pirmoji jūsų knyga? Tai yra pirmoji, ne knyga, tai pirmoji, bet jau čia yra 3 laida. Pirmą laidą aš išleidau savo lėšom, susitaupęs iš pensijos. Aš negalvojau leisti knygą, aš galvojau parašyti savo vaikam, anūkam, proanūkiam. Ir tiesiog, kad jie žinotų, kaip gyveno jų močiutė, mama. Bet kada perskaitė vaikai, kai perskaitė mano tą parašytą, surašytą tokius lapus akademikas Gaižutis, tai jis pasakė, būtinai reikia leisti. Ir tada aš išleidau savo lėšom 1 laidą. Bet jinai buvo labai greitai išpirkta, labai buvo greitai, nebeturėjom mes jos ir tada turėjom leisti 2 laidą. 2 laida buvo pirmoji knyga Neperklubdyta Lietuva, Versmės leidykla išleido seriją tokią Neperklubdyta Lietuva. Ar Prienuose pirmą kartą pristatote savo knygą? Prienuose taip, pirmą kartą pristatau. Lankščiau esate lankiusis Prienuose ar ne? Aš esu gyvenus Prienuose. Esu gyvenus 8 metus Prienuose ir dirbus medicinos sesele. Ir čia aš įstojau Prienuose būdama, įstojau į Kauno medicinos institutą tada vadinama ir važinėjau iš Prienų į Kauną mokytis, dėl to, kad aš Kaune negalėjau gyventi, man buvo liepta per 48 valandas išvažiuoti ir aš čia turėjau pažįstamų, tokį gyveno labučiai, Klemensas ir Anelį, jie mane priėmė gyventi, čia aš ištekėjau, čia gimė mano dvynukai, berniukas ir mergytė. Ir čia jie pradėjo lankyti mokyklą.
Ir gyvenome 8 metus. Kokį įspūdį jums paliko Prienai? Prienai man paliko labai gerą įspūdį. Čia mes vaikščiom po Prienų šilus, prie Nemuno visada su vaikučiais. Labai gerą įspūdį ir visada, kada atvažiuoju į Prienus, tai visada kažkaip tai širdis suplaka smarkiau. Ar ateityje planuojate išleisti daugiau knygų? Aš galvoju, nors mano amžius jau gana solidus, bet aš galvoju, kad gal dar aš turėčiau ką pasakyti. Jeigu sveikata leis, aš pasakyti tai turėčiau ką. Kitos jūsų knygos taip pat bus apie jūsų gyvenimą? Gal ir ne. Ne tiek apie mano gyvenimą, kiek apie mano sutiktus žmonės. Sutiktas moteris, pavyzdžiui, lagerį sutiktas labai tokias moteris, pavyzdžiui, Stefanija Ladigienė, su kuria aš kartu kalėjau ir daugiau. Ir taip pat norėčiau parašyti apie savo mamą, apie savo uošvienę. Ir daug yra tokių dalykų, apie ką aš norėčiau dar parašyti. Jaunimui norėčiau daug ką pasakyti. Galbūt ką nors norėtumėte palinkėti jaunimui? Aš tai norėčiau palinkėti jaunimui stiprybės. Niekada, niekada neprarasti vilties, kad ir kaip būtų sunku jų gyvenime, susitiktų jie su kokiais sunkumais, kad jie neprarastų vilties. Nes visada viską galima išgyventi. Taip kaip mes, vakaliniai politiniai, išgyvenom ir 40 laipsnių šaltį, ir badą, ir vis tiek mes turėjom viltį sugrįžti, labai norėjom gyventi ir mes sugrįžom. Ir padaro Dievas visokių stebuklų. Aš esu stovėjus prie savo iškastos duobės ir jau kareiviai stovėjo su šautuvai šaudyti. Ir mes prašym stebuklų, meldėmės, šaukėmės Dievo stebuklų. Ir tikrai stebuklas įvyko. Ir ne vieną kartą man taip teko per tos 9 metus. Tai aš norėčiau palinkėti jaunimui visada turėti vilties, visada gyventi Lietuvoj, mylėti savo tėvynę, savo kalbą, savo tradicijas. Ir jeigu tas bus, tai Lietuva niekada nebus parklubdyta. Jeigu mes išgyvenom 50 metų okupacijos, jeigu išgyvenom prieš tai, jeigu atsigrįšim į istoriją ir 100 metų okupacijos, ir Lietuva vis tiek pakyla. Tai, kad Lietuva nebūtų parklubdyta, tai man atrodo labai daug turi jaunimas dirbti, puoselėti kalbą, tradicijas Lietuvų, mylėti Lietuvą ir vienas kitą. Jeigu mes būsim vienas kitam Lietuvą, tai mes matysim, kokia jinai yra graži ir kad jaunimas nevažiuotų iš Lietuvos, o dirbtų Lietuvoj, nes niekur kitur neras tokio gražaus krašto, niekur nėra tokių skaidrių ežerų gražių mylinų, niekur nėra tokių šilų kaip apie Prienus, niekur nėra tokių baltų skaidrių snaigių, balto sniego kaip Lietuvoje.